Nors vyriausybė planuoja, kad daugiabučių namų šilumos punktai būtų kuo greičiau perduoti gyventojams, o jų eksploatacija nepriklausomiems prižiūrėtojams, gyventojai sunerimę dėl didėsiančių išlaidų renka parašus. Neskubėti priimti atitinkamų sprendimų savivaldybėje tarėsi ir Šiaulių politikai. Pastaruoju metu kyla vis daugiau diskusijų dėl sprendimų pertvarkyti daugiabučių namų šilumos ūkį. Šilumos tiekėjai turi kuo greičiau perduoti gyventojams punktus daugiabučiuose, o ir tų šilumos punktų eksploataciją nedelsiant privalo perimti nepriklausomi prižiūrėtojai. Šiauliečiai supratę, kad įgyvendinus įstatymo reikalavimus jų išlaidos šildymui išauks, kreipėsi į miesto tarybos narius. Dabar į mane kreipėsi nemažai šiauliečių, vien iš Rėkyvos virš 50 žmonių, kurie prašo, kad mes neskubėtumėme ir ateinančiame posėdėje tarybos nepriimtume šito sprendimo. Viena didžiausių Šiaulių miesto tarybos frakcijų, socialdemokratai, esą jau sutarė, kad dar per anksti priimti sprendimus susijusius su šilumos punktais. Savivaldybė planavo patvirtinti naujus, didesnius nei anksčiau tarifus daugiabučių namų šilumos punktų prižiūrėtojams, tačiau dabar valdantieji bus raginami balsavimą atidėti. Stabdyti galima tik galbūt laikinai šiuo metu, kol bus išsiaiškinta ir paskaičiuota, nes kiekvienas naujas pasiūlymas ar įstatymas jis turi būti pagrįstas skaičiais ir tie skaičiai turi būti pateikti konkretų žmonėms, kad jie tikrai žinotų, kad vienu ar kitu atveju, kad jiems šiluma nepabrangs ir tų punktų išlaikymas taip pat nepabrangs. Nes dabartiniam sąlygom sunkiom tai kiekvienas litas yra žmogui brangus. Pagal Šiaulių valdininkų scenarijų pirmiausiai turėjo būti patvirtinti nauji šilumos punktų priežiūros tarifai, po to per pusmetį bendrovė Šiaulių Energija punktų priežiūrą privalėtų perduoti nepriklausomiems prižiūrėtojams. Tuo pat metu gyventojai būtų verčiami išsipirkti ir pačius punktus. Vitalis Lebedis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios.